Vytas Ratkevičius, Užupio kūrybinio klasterio vadovas. Klasterį grupė įmonių ir universitetų susijungė siekdami sukurti bendrą MTTP bazę, mokslo komercializaciją, technologijų pervedimą ar technology transfer. Ir nepriklausomai, kad mes esam Lietuvoje ir bendradarbiavom su keletą tik tai užsienio universitetų, galimybės atsiranda globalioje ekonomikoje visai netikėtose vietose ir tokiose vietose, kur anksčiau liktai prieš porą mėnesių tokių galimybių nebuvo. Pavyzdžiui, dabar vyrukai lietuviai gavę grantą NASA'je siekia iškelti pirmą Lietuvos istorijoje nano palydovą. Susitarė dėl jo pakelimo į kosmosą, tai būtų istorinis, turbūt toks, reiškia, įvykis, ypatingai svarbus ne vien technologinė, bet ir gal tokia vertybinė savimonės Lietuvos prasme, nes sekantį metai Dariaus ir Girėno metai, tai būtų gražus žingsnis. Bandysim susitikti su jais, išnagrinėti galimybę, kaip visai žemiški dalykai, kaip informacijos perdavimo sistemos, informacijos saugumo, simuliavimo, simuliatorių panaudojimas mokymuose galėtų būti bendro darbo ir bendro indėlio siekiant iškelti lietuvišką palydovą produktų. Savo studentams aš sugalvojau tokį mintinį eksperimentą, kai jie nesupranta apie šitą regeneraciją. Aš jiems sakau, įsivaizduokit, kažkada gyvavo tokia galinga, aukščiausių technologijų civilizacija Atlantida. Buvo tokia, turim tokią legendą. Kažkas ten atsitiko, atėjo jų pasaulio pabaiga, taip kaip mes laukiam gruodžio mėnesį. Ir ta Atlantida, kažkokiu būdu susprogo ir pradingo nuo žemės paviršiaus. Liko kas? Liko mažyčiai Atlantidos fragmentėliai, salos kažkokios ir dar kažkas. Tai dabar įsivaizduokim likusių Atlantų trečioji karta. Jie tiesiog perima savo, tos didžiosios Atlantidos mentalitetą, mąstymą, didybę, bet jau medžioja lankais, bet jie vis dar įsivaizduoja, kad jie gyvena didžioje Atlantidoje. Ir mažytėj salelį kaimelį. Taip, tam kaimelį. Tai vat kažkas tokio panašaus darosi šiuo metu Lietuvoje. Tai norim kažkaip pralaužti šitą ratą. Po trupučiuką vis besisukantį žemyn spirale. Nežinau, kaip gausis. Tai va dėl to ir kosmosas jūsų mums be galo įdomus, nes jis koncentruoja apskritai šiandieninį mąstymą, žinias, ir kosmosas tiek priartėjęs prie Žemės ir kasdieninių problemų, kad mes šitoj savo trečios kartos Atlantidoje net nesuvokiam šitų dalykų. Apskritai. Mums yra biškutį lengviau, nes mes ne nuo Atlanto, o mes iš mikrokaimo, iš Užupio. Iš pačios mažiausios dalies. Tai mes taip natūraliuoju būdu to iš artoji, iš mikro kaimelio 5000 augam į priekį ir bandom su Atlantai susisiekti, surasti bendrą kultūrą. Šitas stendas tarsi yra simbolis to, ką mes norėtume įkūnyti. Kazimiero Simonavičiaus vardas įpareigoja, kadangi įpareigojimas yra toks, kad kosmoso mokslai ir susijęti tyrimai yra tarsi užkoduoti mūsų universiteto pavadinime. Kaip matot šūkį išrask savo ateitį, tą mes ir darom. Tai yra mūsų universiteto, apskritai galima sakyti, mintis, koncepcija ir strategija, kada mes norim pačius pažangiausius mokslus įsidiegti savo universitete ir sukurti tą žinių visumą, kuris sujungtų pačias pažangiausias šiandieninio gyvenimo kryptis, kurios padeda kurti ateitį žmogui, tautai ir visai mūsų pasauliniai visuomeniai. Taip, aš pastebėjau irgi, su jaunesniais kolegom dirbant,
kas stengiasi vis arčiau to kosmoso prieiti, tai pamiršta susireikšminimą savo žmonės. Tai tas iš tikrųjų labai sveika tikriausiai būtų mūsų kartai. Taip, mano vardas Vytenis Buzas, esu VŠI inovatyvūs inžineriniai projektai direktorius ir kartu su Lietuvos kosmoso asociacija konstruojam pirmą lietuvišką palydovą. Taip pat projekte dalyvauja ir kiti kolegos, norime suvienyti Lietuvos industriją ir akademiją ir pasiekti bendro tikslo tapti kosminę valstybę. Tas Vidmantas, Vladas Lašas, Saulius Lapienis, jie priėjo prie tos idėjos, kad reikia pirmojo lietuviško palydovo. Jiem pakišo tą idėją kolegos iš NASA ir pradėjo viskas vystytis. Tada mes su jais susipažinom, buvo kelios koncepcijos, keli priartėjimai, keli prieėjimai, kol galų gale laikui prabėgus mes atsidūrėm NASOje. Tai vat Vidmantas organizavo praeitais metais SEMO 2011 konferenciją. Tenai buvo atvažiavęs būtent to centro, kuriame mes stažavomės, direktorius. Mes jam papasakojom, kuo domimės, kuo užsiimam, nusintėm tiesiog nuotraukas, parodėm šiek tiek video medžiagos ir kitą dieną savo taip linksmai, gerai, vasarą susitinkam San Franciske, mes aišku per daug nesvarstėm. Ten palauto turbūt. Prie San Jose arčiau. Ir nuvažiavom. Tai iš pat pradžių mes planavom dirbti su savo, būtent kas mus tiesiog asmeniškai interesuoja. Tai mane domina maži varikliukai. Praktiškai tai irgi būtų nauja niša tokio standarto palydovose. Kolega aukštos temperatūros medžiagos, tai tarkim, tokiom medžiagom yra padengtos transporto priemonės, kurios grįžta atgal į Žemę. Bet mes labai tarp kitko gerą vadovą gavom. Toks labai žmogus, altruistas ir išsilavinęs, ir linksmas, geras humoro jausmas, tai mes po truputį kalbėjom ir sugalvojom, galbūt reiktų pamėginti išnaudoti buvimą NASOje, galimybės ir NASOs norėjimą bendradarbiauti su Lietuva. Mes jam labai įdomus pasirodėm, ir KTU, ir VGTU, ir atskiri kolegos. Ir sugalvojom, kad galbūt pamėginam paleisti palydovą kitą vasarą, nes paprasčiausiai yra tokia galimybė. Ir viskas labai gražu, sueina daug dalykų į vieną vietą, į vieną tašką. Paleidimas per tarptautinę kosminę stotį, mus nugabentų į kosmosą japonai, tuo pačiu Dariaus ir Girėno 80-metis. Pirmasis lietuviškas palydovas, Eurovizija ir viskas vienoje vietoje. Tai mes ir pradėjom dirbti, praktiškai dirbom 3 mėnesius gana intensyviai. Nesumeluosiu, po 10 valandų tikriausiai 7 dienas per savaitę, vidutiniškai. Normalu, jūs darbas atrodė. Mes buvom, praktiškai ten yra Moffett Field vadinamas, buvusi karinė bazė. Tai viena buvo pastatyta rytų krante, kita vakarų krante, būtent atskrist didiesiam dirižabliam iš Vokietijos, nes Pirmo pasaulinio karo metais amerikiečiai perėmė tą technologiją ir jie pastatė kaip ir 2 tokius didžiulius uostus su didžiuliais angarais Hindenburgams. Hindenburgas, taip. Tas garsusis. Tai, Titanikas oro. Taip, oro Titanikas. Ir tenai buvo karinė bazė, karinių jūrų laivyno. Ir po to, kadangi tai yra gan gera vieta, Silicio slėnio pats vidurys praktiškai, įsikūrė NASA AIM centras. Ir kaip ta teritorija atrodo, tai iš tikrųjų tai yra didelė teritorija, vos ne geras miestelis, su sava policija, sava gaisrinė, sava ligoninė netgi, visokiais centrais. Tai praktiškai mes gyvenam to miestelio civiliniai daly, praktiškai kur gali patekti bet koks žmogus parodė savo pažymėjimą. Apsidaryti gal ne, bet jeigu kažkokie renginiai vyksta, ar kažkokių klausimų turi, tenai gal, nes yra lankytojų centras. O pats darbas vyko uždaroj teritorijoje. Tai iš pradžių mes negalėdavom patekti be Amerikos piliečio palydos, nes automatiškai ten rimtos technologijos, rimti dalykai ir gynybai jie tenai užsiima, tai yra slapti dalykai. Bet maždaug per 2-3 savaitės susitvarkėm visus dokumentus, ten jau mūsų nuskanavo kaip reikiant, piršto antspaudai, kojos, akys, plaukai, viskas, ūgiai, svoriai, griežtai. Ir gavom ženkliukus normalius. Tai mes jau galėjom eiti be palydos, bet tik tai į tam skirtus pastatus, gan griežta. Iš tikrųjų žmonės
žiauriai draugiškai galiu pasakyti. Tai buvo šioks toks teigiamas kultūrinis šokas. Labai faini žmonės. Ir bet pirmas dalykas, ko galėtume pasimokyti, tai tokiam pasaulinio lygio centre žmonių paprastumo. Jokio susireikšmino, absoliučiai. Kalbam su direktorium, jisai visiškai nesijautė, kad esi studentas, ar ten jaunas inžinierius, ar tiesiog atvažiavęs iš Lietuvos. Jokio skirtumo. Kultūra, demokratija, vertybės. Nieko nepadarys. Tai tikrai buvo smagu. Ir po to pradėjom dirbti. Tai iš pat pradžių, kadangi planas buvo, bent jau man, dabar aš kalbu ne apie kolegą, apie save, mano planas buvo gilintis toliau į raketų techniką. Tai aš vadovas suorganizavo keletą įdomių dalykų, pažintinių ekskursijų ir tiesiog porą savaičių gilinausi į istoriją. Tai irgi labai buvo įdomu pažvelgti iš anos pusės į buvusią geležinę uždangą. Iš tikrųjų irgi daug išmokau. Pas mus ir šiaip įdomių faktų, kad Lietuvoje buvo dislokuotos gan rimtos raketos. Iš tikrųjų buvom branduolinė valstybė rimta tais laikais. Ir po to pradėjom dirbti prie mūsų palidovo. Tai iš tikrųjų jo dydis yra toksai. Čia yra maketas. Pats korpusas yra tikras, tiesiog sertifikuotas kosmosui. Bet tai yra elektronikos plokščių maketas. Tai praktiškai pirmas priartėjimas projektuojant. O čia tokie visokie interfeisai, jie tokie ir būtų. Čia yra standartinis interfeisas, nes tarkim, prieš patalpinant palidovą į raketą, dar galima prisijungti per USB, pasitikrinti viską. Yra paprasčiausias lizdelis krovimui, nes tokiu būdu, kaip mes jį planuojam paleisti, tai jisai dėžiai tiesiog konteineryje tokiam gyvens gal 2-3 savaitės. Tai tiesiog paskutinis čekas, į dėžę supakuojam ir jis važiuoja į tarptautinę kosminę stotį. Ir tenai astronautas tiesiog japonų transporteris, kuris atveža, grubiai tariant, degalų į kosminę stotį, jisai nugabentų ir mūsų palidovėlį. Toks tiesiog pirminis planas. Ir išbarstyti. Jo, po to patys astronautai paima konteinerį, kur sudėti palidovai, maždaug tokio dydžio gal bus 3-6. Jie patalpina per šliuzą, sumontuojant tokios robotinės rankos didelės. Ir ta robotinė ranka ant ISS, ant tarptautinės kosminės stoties sumontuota, nukreipia palidovą ir išmeta į orbitą. Tai čia, aš suprantu, visas debesis tokių nanopalidovėlių. Per tą kompaniją, su kuria mes dabar kaip ir deramės, tai jie paleidžia 6-9. Japonų tai JAXA, Japonų NASA, vadinkim, bet yra tarpininkas komercinis, kuris praėjęs visas biurokratijas, nes iš tikrųjų palidovas tokio dydžio, biurokratija tokio dydžio. Nes turbūt jie akumuliuojasi tiek idėjų, pinigų ir viso kito. Idėjos, pinigai ir svarbiausia saugumas astronautam, medžiagų kontrolė, kiekvienas piršto antspaudas registruotas, nes pateks kažkas negero į ISS, užsikimš kondicionierius, astronautai numirs. Čia gali būti jo kaip terorizmo instrumentas. Kontrolė tokia, kad... O čia yra, matau, keletą mikrokompiuterių bus. Sakysim, praktiškai 6. Jo. 6 kompiuteriai. No. Tai dabar, ant kokios osos sukasi visą tai? Idėjos, mūsų idėja yra tame, kad mes norim padaryti jį, kadangi nesam pakankamai turtingi, sakykime, arba labai turtingi, įvertinę savo galimybės, mes norim padaryti iš prieinamų technologijų. Tarkim, Arduino mikrokontrolerį tikriausiai... Turbūt visas ir bus. Arduino ir ARMas. Ir praktiškai iš visos detalės, hardware'as ir software'as bus open source'inis. Vadinkim taip, žargoniškai išsireikšiu. Super įdomu. Tai va, tiesiog, jeigu mes pritaikom Arduino šitiem dalykam, tai praktiškai studentas universitete, mūsų siekis toks yra. Tai VGTU visą katedrą Arduino dabar sukasi. Jo, VGTU, KTU paima, tarkim, plokštelę, pagrindinis skrydžio kompiuteris suprogramuoja, suprototipuoja, paleidžia. Tokia idėja yra. Ir visa bendruomenė gali daryti inputą. Čia taip. open source'inis, tai kraut visą išmintį ir jėgas gali tam išnaudoti. Super. Taip. Dabar, kaip komunikacija?
Viduje tarp atskirų mikrokompiuterių. IDC magistralė. Okay. O išorinė? Išorinė komunikacija, taip, dabar yra, apie patį eksperimentą papasakosiu. Kiekvienam palydove turi būti sumontuotas radio švyturys, radio mėgėjų dažnyje. 434 MHz. Ir jisai siunčia šaukinį. Tarkim, techninė informacija, šaukinys, su informacija, tarkim. Ir kažkokia galėtų būti žinutė. Lietuva kosmos arba sveiki Lietuva kosmos, kažkas tokio. Tai viena yra komunikacijos sistema, taip pat švyturys siunčia Morzės kodų užkodavęs maitinimo sistemos telemetriją, nes mes pirma informacija, kurią gaunam iš kosmoso, yra radio švyturys ir palydovo statusas. Baterija, tai yra srovė, įtampa, temperatūra. Tada mes bandom užmegzti radio ryšį. Tai yra kita radio sistema, jau rimtesnė. Jau transceiveris, mes siunčiam signalą, gaunam kažką tai. Tai reiškia, mes tada jau bandom užmegzti radio ryšį. Gavę telemetriją mes matom, kas per statusas. Mes galim palydovą perjungti tam tikrą modą. Sakykim, daryk fotonuotrauką arba pasimk GPS koordinates. Nes GPS relatyviai jis yra gan galingas įrenginys, kaip tokiam mažam prietaisui. Jisai daug elektros vartoti, 1-2 vato. Čia svarbiausia tas resursų paskirstymas. Taip. Tai vat mes turėdami telemetrijos duomenis, mes galim, nusprendžiam, ką mes toliau darom. Tarkim, baterijos statusas toksai, mes jungiam GPS 3 valandom, gaudom koordinatės. Gerai, padarėm eksperimentą su GPS-u, fotografuojame, ne? Ir panašiai. Tai tą daro antra komunikacijos sistema ir trečia komunikacijos sistema būtų kaip duoklė radio mėgėjams. Tai praktiškai būtų pirmas pasaulyje toks eksperimentas radio retransliatorius. Grinai mėgėjų lygyje. Bet B2B, jeigu spiečių išmetasi kokių 10, tokių, tai gali susistiprinti tarpusavės. Ne. Čia truputėlį tas žemė, dangus, žemė. Idėja tokia. Radio mėgėjų dažnyje veikia retransliatorius ir tarkim, radio mėgėjas nori pasikalbėti su kolegom. Iš tokios orbitos mes maždaug padengiam plotą 2000 km spinduliu. Ką aš norėjau pasakyti, P2P signalo tarpusavį. Tarp žmonių, taip. Jisai kaip... Čia yra kaip agentas, kuris sustiprina vieno iš... O jeigu spiečius būtų išleistas, iš viso galėtų retransliacijos kaip hypas būtų. Taip. Tai tarkim, viena iš tokių idėjų pritaikymo būtų, tiesiog kaip pavyzdį sakau, ten, kur nėra, tarkim, mobiliųjų telefonų ryšio, toks palydovėlis praskrenda ir, sakykim, ar kalnuose kažkur, ar turistai, ar kažkas tai pateko į nelaimę. Jisai turėdamas gan paprastą prietaisą išsiunčia signalą, tarkim, SOS signalą su savo šaukiniu. Tarkim, kaip viena iš idėjų. O radio mėgėjai labai apsidžiaugė šitą idėją, nes vienas iš kolegų, vienas iš Lietuvos radio mėgėjų asociacijos kolegų tokį idėją labai seniai turi. Jo svajonė retransliatorių padaryti. Ten jisai pašoko rankom suplojo, tai jau praktiškai plokštę turi, išsibandė, netgi temperatūrinius testus pasidarė orkai, tai viskas veikia. Tai būtų 3 komunikacijos sistemos. Atsakant klausimą į komunikaciją. Ir kitko, mes dar nesam išsprendę klausimo komunikacijos sistemai, ją reikėtų kažkaip tai galbūt apsaugoti, užkoduoti, nes čia gali būti bomba. Gali būti, sakysim, proceso, kuris ir net ir prasideda kaip socialinis iniciatorius false proceso. Sakysim, kažkas tai indikuoja, kad žūna Alpėse, sakysim, žmonės. Ir tuo metu sutraukia pajėgus juos gelbėt, nes jis indikuoja, o iš tikrųjų tuo metu iš kur tas pajėgus ištrauktos saugumo arba pagalbos įvyksta teroristinis aktas. Taip. Tai čia saugumas, nes jis galima sakyti kaip Facebooko banga. Visi žiūri, vienintelis pasaulyje jūs paleisit, čia mes sekam, mes per tai darom komunikacijos kanalą, gelbsim pasaulyje, ateina blogiukas ir sako, gerai, dabar mes pasinaudojam tą visą bangą, tą socialinę, technologinę centrų, į ką susifokusuoja blogiam dalykam. Tai čia saugumo klausimus gali būti įdomus ir ypač tos, kaip ir, reiškia, galimybės kibirkšties,
kuri gali per socialinius tinklus suformuoti labai keistų dalykų. Kitas dalykas, kažkas tai gali nusiųsti netikrą komandą palydovui. Tarkim, persijungi GPS režimą, baterija išsenka ir palydovas automatiškai restartuojas ir ten kažką padaro. Įjungti maksimalius kažkokius tai pajėgas ir pradėti blokuoti arba kitų sistemų komunikaciją tarpusavy. Čia tam tikra prasme yra mini bomba ir gerai ir blogai prasme. Galima ir taip pasireikšti, iš tikrųjų. Būtų labai įdomu tą temą judinti. Puiku. Kaip minėjau, mūsų klasteris specializuojasi simuliatoriuose, saugumo technologijose, valdymo sistemose ir mes matom visą eilę galimybių. Tai yra net ir kosminėje pramonėje panaudoti gebėjimą projektų valdymo, gebėjimą ar žinias apie projektų valdymo sistemas, apie informacijos perdavimo saugumo, informacijos cyber saugumo žinias, taip pat mokymų, simuliavimo. Tai visas spektras atrodytų Lietuvai jau paskutinius keletą metų netoks aktualus, bet mums tai pasirodė, kad tai yra unikali niša. Tai todėl bandysim apsijungti dar ir su keliais universitetais ir su tyrėjais sukurti bendrą produktą.